jeigu rūkai elektronkės ir esi Vilniuje, geriausia, ką tu gali padaryti šiame mieste, tai apsilankyti vienoje iš keturių gero dūmų parduotuvių. Lietuvos rinkoje vienareikšmiškai lyderiaujanti parduotuvė Geras Dūmas pasirūpins, kad reikiamas prekes gautumėte už mažiausią kainą visoje šalyje. Perkant daugiau nei vieną vienetą skysčio ar bazės, jau nebenorėsit pirkti niekur kitur, nes sutaupysite solidžią sumą pinigų. Susižavėjo Malaizijoje pagaminti gero dūmo originalus vardiniai itališkų skonių skysčiai. Kvepia net per bunkaną. Gero dūmo partneriai taip pat pasirūpins, kad originalius kvepalus gautumėt už rekordiškai žemą kainą su nemokamu, patogiu ir greitu pristatymu visoje Lietuvoje. Praktiški žmonės apsilankykite tinklapyje www.kvepėsime.lt.